kas naujo praktiškai, viskas po sename. Mokinių skaičius beveik nepakitęs, šiais mokslo metais 209 moksleiviai pradės naujus mokslo metus, dirbs viena nauja mokytoja, Alma Šliaužytė. Na, gana, galim sakyti, didelis būrys pirmokų pas mus šiemet atėjo, nes 34, iš jų 30 mokysis lietuviškose klasėse, nes bus dvi. Na ir iš tokių naujovių dar, tai renovavom viduriniam aukšte koridoriaus dangą. Tai jau džiaugiuosi, kad bus ir gražu, ir saugu. Tai čia dėka savivaldybės lėšų ryžome šitam remontui. O mokslo metai, kaip kiekvieni jų bėgi, bus ir iššūkiai, tai tada kažką ir daugiau sužinosim. Šiaip be didesnių naujovių pradedam tradiciškai. Mokytojų užtenka, netrūksta? Šiai dienai užtenka, pakanka. Aišku, perspektyva, žvelgiant į priekį per kelis metus, galim susidurti su trūkumu.